to show a little bit of my family here at the beginning. Bet pačioje pradžioje pagalvojau, kad tiesiog būtų gera mintis parodyti truputėlį savo šeimos. My name is Bruce Cluett. I've been married here to Esther, this beautiful young lady, for the last 35 years. Mano vardas Bruce'as Cluettas. Aš, tai yra mano žmona, Esther, kurios vyru esu jau 35 metus. And this little man here is my grandson who's trying to tickle me. O šitas mažas žmogus yra mano anūkas, kuris bando mane tempti. And I'm going to be speaking a little bit about the subject of discipleship. Šiandien kalbėsiu truputėlį apie mokinystės temą. I first of all need to mention to you, I've been to your wonderful, lovely country many times. Beje, turiu paminėti, kad esu buvęs Lietuvoje keletą kartų. And I have to say it's one of my favorite countries. Honestly, I love Lithuania. Ir nuoširdžiai sakau, kad tai yra viena iš mano mėgstamiausių šalių. Aš myliu Lietuvą. And I love what God has been doing there. I've been really amazed each time at all that God has been doing in your little country. Esu sužavėtas tuo, ką Dievas daro jūsų mažoje šalyje. Especially in the renewal, but also in different communities and movements. Ypatingai atsinaujinime ir bendruomenėse. And I'll let you in on a little secret, okay? Nobody knows this. You're the first people I'm saying this to. Ir su jumis pasidalinsiu mažą paslaptim. Tai yra pirmą kartą dalinuosi šituo dalyku su bet kuo. Back when I was when I was a teenager, I was asking God where he was calling me to in my life. Kai pats buvau dar tik paauglys, klausiau Viešpaties, kur jisai mane kviečia mano gyvenime. And he mentioned a couple of countries. Ir Viešpats paminėjo kelias šalis. And I wasn't sure which one was of God. Ir nežinojau tiksliai, kuri yra iš Dievo. But one of those countries was Lithuania. Bet viena iš tų paminėtų šalių buvo Lietuva. It turns out instead of landing in beautiful Lithuania, I landed in beautiful Austria. So there you go. Susiklostė taip, kad vietoj to, kad gyvenčiau Lietuvoje, aš dabar gyvenu gražioj Austrijoje. So the organization, I've been a lay missionary for the last 50 years. Pasaulietis misionierius, aš jau esu paskutinius 50 years? 50. Paskutinius 50 metų. And one of the things that our organization does, we've held what we call discipleship training schools all over the world. We've held hundreds and hundreds and hundreds of these all over the world. Ir ką mūsų organizacija daro, mokinystės organizacija daro, kurios padalinukų mes turime labai daug įsidėšiusių per visą pasaulį. I'm only telling you this because to show you that discipleship is very heavy on our hearts, like I know it is on yours. That's why you've invited me to speak about it. Tai miniu dėl to, kad žinau, kad man ir jums ta mokinystės tema yra labai svarbi mūsų širdims. So let's start. Taigi pradėkime. This is a very well-known scripture, and we're going to have our translator read it from Matthew 28. Ši ištrauka iš Mato Evangelijos 28 skyriaus 19 eilutė. Tad eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardan tėvo ir sūnaus ir šventosios dvasios. Ši eilutė yra tikrai gerai žinoma. So this brings a question that's actually not necessarily clear. Taigi, this makes a question, yeah. Eilutę mes gauname klausimą. What is a disciple? Kas yra mokinys? We hear a lot about, particularly from the Pope, about being missionary disciples, but what is it? What is a disciple? Šitą žodį girdim dažnai, ypatingai iš popiežiaus, kuris mini misionierius, mokinius, bet kas yra ta mokinystė? In the first century, this word disciple was very common. It was actually a secular term. Pirmajam amžiui šis terminas buvo labai dažnas ir iš tikrųjų jis buvo toks pasaulietinis terminas. Yeah, it referred to several things that I've written here.
It referred first of all to someone that was invited by a teacher or leader, sometimes referred to as a master. Ir turėjo kelis požymius būti mokiniu. Tai reiškia pirmiausia, kad tu turėjai būti pakviestas sekti mokytoją. And it was a great honor if you were invited by a master to learn from him. This is a great honor. Ir tai buvo didelė garbė, jeigu mokytojas pakviečia tave mokytis iš jo. Because usually the master invited only the best of the best of the best out of the rabbinical schools. Nes mokytojai pakviesdavo geriausius, iš pačių geriausių, iš daugelio mokinių, kurie mokėsi rabinų mokykloje. You were then called by this master to become a select group, part of a select group of people who followed him and then internalized his teaching, practice and values. Taigi tik maža grupelė galėjo iš arti mokytis to mokytojo mokymo ir jau iš vidaus jį patirti ir tam tikrą prasme įsisavinti, internalizuoti tai, ką moko mokytojas. And then you did your best to try and model your life after the life of the master. Ir toliau sekantis žingsnis yra, kad tu jau turėjai pats savo gyvenimą keisti pagal mokytojo mokymą. And finally, and this is important, you then passed on what you learned to others. Ir dar vienas žingsnis, perdavimas. Tai, ką tu išmokai, tu perduodi kitiems žmonėms. And you know what? I think this understanding of discipleship was that which the authors of the four Gospels used when they talked about the 12 disciples. Ir panašu, kad keturių evangelijų autoriai ir turėjo mintyje šį apibrėžimą, šį modelį, kada jie rašė apie mokinius, apie mokinystę. But there was one important addition here to Jesus' understanding of disciple. Tačiau vienas svarbus aspektas, kurį Jėzus pridėjo prie mokinystės supratimo. In addition to these things, he added the aspect of friendship. Prie šito sąrašo jisai pridėjo draugystės aspektą. You see, in normal discipleship, the master did not have to be a friend with his disciples. He usually was not. Normaliam apibrėžime, mokytojas neturėjo būti draugas su savo mokiniais. And Jesus said, no, but in my case, when you're my disciples, you're also my friends. So let's read from John 15 here. O Jėzus sakė, kad kai jūs esat mano mokiniai, jūs esat ir mano draugai. Ir tai paskaitykime ištrauką iš Evangelijos pagal Joną, 15 skyriaus, 15 eilutė. Jau nebevadinu jūsų tarnais, nes tarnas nežino, ką veikia jo šeimininkas. Jūs aš draugais vadinu, nes jums viską paskelbiau, ką buvau iš savo tėvo girdėjęs. But here comes now a really important point. Now I want you to understand this. Ir dabar ateina tikrai svarbi dalis, noriu, kad ją suprastumėt. A person who was invited by the master to be his disciples nevertheless had to make a conscious decision to agree to this invitation. Tas mokinys, kuris buvo pakviestas mokytojo, jisai turėjo priimti sąmoningą apsisprendimą, kad jisai yra pakviestas ir jisai nori sekti. I'm sure it was after a time of considering what this would all mean and cost. Žinoma, tai jau vyko po to viso apmąstymo laiko, kągi tai reiškia ir ką tai kainuos. And it was the same with the 12 disciples and with us. This Jesus invites everyone to be his disciple, but, and this is important, it requires a conscious and deliberate decision, a response on our part to become his disciples. Ir taip kaip Jėzus pakvietė 12 mokinių ir kiekvieną iš mūsų kviečia, čia turi įvykti sąmoningas apsisprendimas, kad aš noriu sekti, noriu būti Jėzus mokiniu. It doesn't happen all by itself, even if someone is confirmed and baptized and confirmed. It still does not happen automatically all by itself. Tai neįvyksta automatiškai iš savęs,
net jeigu žmogus yra ir pakrikštytas, ir sutvirtintas, turi būti sąmoningas apsisprendimas. And the Catechism of the Catholic Church mentions this. You can read this. Katalikų bažnyčios katekizmas 2233 skiltis tai mini, kad tapti Jėzaus mokiniu reiškia priimti kvietimą priklausyti Dievo šeimai ir gyventi taip, kaip gyveno jis. And here's the second very important point. Ir antras labai svarbus dalykas. Becoming a disciple of Jesus begins with giving everything to him. It doesn't end with it. That's the beginning of the whole process of discipleship, giving everything to him. Tai, kad tapimas Jėzaus mokiniu ir atidavimas visko jam, tai yra tik pradžia buvimo mokiniu. Tai nėra pabaiga, o pačioj pradžioj turi jam viską atiduoti. It begins with us acknowledging him as our teacher, our Lord, the one who saves us, our master. Begins with this, and it means it begins with us giving everything over to him. Taigi, viskas dar tik tai prasideda. Pripažinimas, kad jis yra viskas mano gyvenimui, mano valdovas ir mokytojas, tai yra mokinystės pradžia. This is underlined in Mark's Gospel. Morkaus Evangelijoje tai yra pabrėžiama, kad Jėzus tarė, eikite paskui mane, aš padarysiu jų žmonių žvejais, ir tuo jau palikė tinklus, juodu nuėjo su juo. Now, this passage, believe it or not, has huge symbolical meaning. Ištrauka turi didžiulę simbolinę reikšmę. You see, these were fishermen. These two guys were fishermen. That's all they knew what to do. Tie du žmonės buvo žvejai. Tai buvo visa, ką jie mokėjo daryti. They were sons of fishermen. They lived in a fisherman's village. Jie buvo žvejų sūnus. Jie gyveno žvejų kaimelyje. Their security was in learning to fish. That's their livelihood, their future. Everything was based on fishing. Jų gyvenimo saugumas, jų visas gyvenimas sukosi ir buvo pastatytas ant žvejybos. And we read here that they dropped it all to follow Jesus. Isn't that incredible? Ir čia mes skaitom, kad visa šitai jie paliko tam, kad sektų Jėzumi. This is no small step. Tai ne kažkoks bereikšmės mažas žingsnelis. This first beginning of a discipleship process, it begins with saying, Jesus, this is all now yours. Taigi tas pirmas žingsnis tapti mokiniu yra pasakymas, Jėzau, dabar viskas yra tavo. That might help explain this passage in Luke's Gospel, which our translator will read. Iš Evangelijos pagal Luką eilutės, kurios gali mums padėti suprasti giliau. Jei kas ateina pas mane ir nelaiko neapykantoje savo tėvo, motinos, žmonos, vaikų, brolių, seserų ir net savo gyvybės, negali būti mano mokinys. Kas neneša savo kryžiaus ir eina paskui mane, negali būti mano mokinys. Taip pat kiekvienas jūsų, kuris neatsižada visos savo nuosavybės, negali būti mano mokinys. Now, this requires a little context because it seems confusing at first. Tam, kad suprastumėm, reikia daugiau konteksto. There was a Jewish speaking mechanism that was common back then that we don't use these days. Anksčiau žydų kultūroje buvo naudojama kalbos būdas, mechanizmas, kurio dabar jau nebėra vartojama. When they wanted to show that they loved something and valued something very much, they said everything else is like hate. Kai būdavo norima pasakyti, kad kažką labai vertini ir labai myli, būdavo tiesiog taip su prieš pastatoma ir pasakoma, kad visa kita yra niekalai. When they wanted to show how valuable something was, they said, this is so valuable that everything else is like rubbish. Kai norėta pasakyti, kad kažkas yra labai vertinama,
Tai būdavo sakoma, kad šitas yra taip svarbu ir taip vertinama, o visa kita yra šiukšlės. Of course we're not supposed to hate our parents. Žinoma, mes neturime laikyti neapykantoj savo tėvų. But what Jesus is saying here is we are to value and love him so much that even our relationship to our dearest ones is like hate. O Jėzus čia taip ir sako, kad net ir tuos, kuriuos mes mylime, lyginant su santykiu Jėzų, su tą meilę Jėzui, yra daug menkesnė. We are to value him so much that we automatically say, and here, Jesus, I give it all over to you. Mes jį vertiname taip labai, kad pasakom, kad visa kita, Jėzau, aš atiduodu tau. Now, I used to think something that maybe some of you think. Žinot, aš pats mąsčiau taip, kaip galbūt kai kurie iš jūsų mąstote. I used to think that we were supposed to gradually give everything over to God. Aš mąsčiau, kad tai turi vykti palaipsniui atiduoti dalykus Dievui. And the more mature we are, the more we can give over to him. Ir kuo brandesni esam, tuo daugiau dalykų galim atiduoti. And truly holy people, or priests and religious and super spiritual people, they manage to give everything over to God. Ir tikrai brandus žmonės, kunigai ir pašvestojo gyvenimo žmonės, jau jie tai tikrai gali viską atiduoti Dievui. And it was my hope that one day I would be far enough along in my faith that I would give everything to God. Ir mano viltis buvo, kad kažkada aš būsiu tiek pažengęs savo tikėjime gyvenime, kad galėsiu viską atiduoti Dievui. But I have news for you. Bet aš turiu naujieną jums. The discipleship journey begins with giving everything to God. It's not a phase later in life. We begin with this phase, with doing this. And it was something that the 12 joyfully did. Taigi, žinia yra tokia, kad mokinystė prasideda visko atidavimu iš karto Jėzui, o ne vėliau gyvenime. Ir panašu, kad mokiniai taip ir padarė. Okay, let's get back to our discussion of what a disciple means now. Taigi grįžkime toliau prie kalbos, ką reiškia pats terminas mokinys. It actually comes from the word mathetes, which means literally a person who learns. Jis yra kildinamas iš graikiško žodžio, kuris reiškia asmuo, kuris mokosi. Now that sounds very simple, but let me say something. The style of learning that a disciple does is quite different than what you might have experienced in school or university. Turiu paaiškinti, kad tas būdas, kuriuo mokosi mokinys, skiriasi nuo to, kokį mes įsivaizduojame dabar mokiniai besimokantį mokykloj. Okay, an example would be here in Philippians 4:12. Pavyzdys yra pateikiamas laiške Filipiečiams 4 skyriuje 12 eilutėje. Suprantama, aš visai nemanau skūstis to, ką, nes išmokau būti patenkinta savo būkle. Esu patyręs ir vargo ir pertekliaus. Visa, ko teko ragauti, buvau sotus ir alkanas, turtingas ir beturtis. How do you learn how to be content? By reading books on contentment or watching YouTube tutorials on contentment? How do you learn how to be content? That's what Paul wrote here. I learned how to be content in these circumstances. How did he learn this? Kaip yra išmokstama to nesiskundimo ir tokio pasitenkinimo tuo, kas yra duota? Ar skaitant knygas, ar žiūrint vaizdelius internete? He learned it through practicing it, through doing it, through application. To yra išmokstama ir jis išmoko per praktiką, per taikymą gyvenime. Someone has not learned how to be content in all circumstances unless he is content in all circumstances, no matter how many books he's read.
Taigi, nesvarbu, kiek knygų perskaitai, tu išmoksti būti patenkintas su esamom aplinkybėm, būdamas patenkintas su esamom aplinkybėm. I'll give you another example. Dar vienas pavyzdys. Okay, I've read a lot of books on how to fly a 747. Perskaičiau labai daug knygų, kaip valdyti šį lėktuvą. I've taken a lot of tests about it, written tests and oral tests. Ir rašiau daug kontrolinių egzaminų apie tai. I spent hundreds of hours talking to pilots. Šimtus valandų praleidau kalbėdamas su pilotais. So would you fly with me? Would you fly with me? Ar jūs su manim skristumėt? Well, I need to tell you one thing first. Pirmiausia, noriu pasakyti vieną dalyką. I've never been in a cockpit. Niekada nebuvau kapitono patalpoje. Would you fly with me now? O dabar su manim skristumėt? Only if you're crazy. Tik tada, jeigu esate išprotėjęs. See, even though I've read all these books and have all this theory, I have not actually learned how to fly the plane because I've never had application, I've never practiced it. Matot, net jei perskaičiau visas knygas ir visą sužinojau informaciją, bet niekada praktikoje nebandžiau, tai aš nemoku. Aš nežinau, kaip tai daryti. You see, again, learning in the discipleship sense has to do with practical application, like an apprentice. Taigi, mokymasis šituo mokinio, apaštalo mokinio būdu, tai yra mokymasis per darymą kaip pameistrystė. No matter how much theory a carpenter apprentice has about woodworking, he's not learned how to be a carpenter until he can work with wood. Taigi, staliaus pameistrys, nesvarbu, kiek jisai žinių turi apie medžio darbą, jis negali dirbti tol, kol jisai neprisertino prie paties medžio ir nepradėjo dirbti. Learning as a disciple needs application or it's not learned. Tai kaip mokinys, tu turi taikyti ir jeigu nėra taikymo tame mokymėsi, tai nebus išmokta. Okay, that's why, as a matter of fact, Jesus warned his disciples about simply hearing lectures and getting theory, but never learning to apply it. Taigi, Jėzus net įspėjo savo mokinius apie tą tokį tiesiog klausimąsi, bet nedarymą. Should I read it? Yeah. Iš Mato Evangelijos 7 skyriaus, kas klauso šitų mano žodžių ir jų nevykdo, panašus į paiką žmogų, pasistačiusi namą ant smėlio, prapliupo liūtys, ištvino upės, kilo vėjai ir daužė į tą namą. Daužėsi į tą namą ir jis sugriuvo. O jo griuvimas buvo smarkus. Learning as a disciple is almost like learning to play the piano. My son is a pianist. Taigi, mokymasis, mokinystės būdu yra kaip mokymasis groti pianinu. Mano sūnus yra pianistas. He watches how the piano teacher does it. He listens to theory. Jisai stebi, kaip mokytojas moko. Jisai klauso teorijos. Then he tries it out immediately. Tada iš karto nieko nelaukdamas jisai išbando. He doesn't hear instruction from his piano teacher and then say, okay, I'll try that in 2 years. Jisai nesiklauso savo mokytojo ir nedaro taip, kad paklausiau ir po 2 metų išbandysiu. He tries it out as soon as he can. Pirmai galimybei pasitaikius jisai išbando tai. And then does it again and again and again. Ir kartoja, bei kartoja, bei kartoja. Doesn't always do it right. Ne iš karto pavyksta. That's why he practices it. Dėl to jisai praktikuojasi. And then gets correction, encouragement until he can play that piece. Ir gauna pataisų, jis toliau kartoja tol, kol gali gerai sugroti šitą kūrinį. You haven't learned prayer unless you can pray. Maldos neišmoksi, nebent tik meldimosi būdu.
You have not learned evangelization unless you can evangelize. Evangelizuoti neišmoksi kitų būdų, tik ėjimo evangelizuoti. You have not learned the gifts of the Spirit until you can practice the gifts of the Spirit. Negali išmokti šventosios dvasios dovanų, jų nepraktikuodamas. Okay, let me go to the next really important point. Taigi, keliaujam toliau. There's a strong connection between discipleship learning and spiritual growth. Yra labai tamprus ryšys tarp augimo kaip mokinystėje ir augimo and the growth in spiritual growth. Ir dvasinio augimo. Okay, between there's a correlation between discipleship learning and spiritual growth. They belong together. Taigi yra koreliacija, jie vienas su kituo susiję. I'll give an example. Maybe you've done this too, I have. There's somebody in my prayer group that I do not like. Duosiu pavyzdį. Man pačiam yra taip buvę ir galbūt ir jums bus šis pavyzdys suprantamas. Galbūt maldos grupėje yra kažkas, žmogus, kurio aš nemėgstu. I know I'm supposed to like them. Žinau, kad turėčiau mėgti jį. But every time I see them, I go, oh no. I sit someplace else in the group, so I'm not near that person. Tačiau kiekvieną kartą, kai pamatau tą asmenį, ir vėl suprantu, kad negaliu, ir gal net renkuosi tolimesnę vietą, kad tik nesėdėčiau prie to asmens. So what do I do? Taigi, ką darau? I go into my prayer closet and I say, God, please give me love for this person. Einu į savo maldos kambarėlį ir meldžiuosi, Dieve, duok man meilės šitam žmogui. You ever done that? Ar kada nors taip darėt? When you're praying, then God screws off the top of your head. Kai jūs meldžiatės ir Dievas atveria jūsų viršugalvį. And then puts in 2 kilos of love into you for that person. Ir įdeda 2 meilės kilogramus šitam žmogui skirtu. Or if you like me, you need 4 kilos of love for that person. Arba jeigu jūs esate toks kaip aš, tai reikia 4 kilogramų. And then you go out of your prayer closet, you go, I love everybody now. I have good feelings. Ir tada išeinat iš tavo maldos kambarėlio ir sakot, aš dabar turiu meilės visiems. And then you meet that person again. Ir tada vėl susitinka tą žmogų. And you go, oh no, it didn't work. I still don't like that person. Ir sakot, oho, nesuveikė. Aš vis dar, man vis dar nepatinka šitas žmogus. Those good feelings are gone very quickly. Tie geri jausmai, jie tiesiog išgaravo. Particularly if they say something mean to you. Ypatingai, jeigu tas asmuo kažką bjauraus jums sako. Why is that? Kodėl taip yra? Because I think we've made a mistake. We made a mistake about what love is. Manau dėl to, kad mes padarėme klaidą. Mes suklydome savo supratime, kas yra meilė. Love is not a thing that God gives you. It's a virtue he teaches you. Tai, kad meilė nėra daiktas, dalykas, kurį Dievas jums duoda. Meilė yra dorybė, kurios jisai jūs moko. God pours out his love for us in our hearts and shows us what love is like. Dievas išlieja savo meilę į mūsų širdis ir parodo, kokia meilė iš tikrųjų yra. But then he wants to teach us, we read in 1 Peter the whole process, he wants to teach us how to love as well. Ir toliau jisai tikisi, kad mes seksime ir laiške Petrui, jisai aprašo visą procesą, kaip mes turime mylėti. You see, we charismatics sometimes have gotten into a tremendous passivity. We want God to passively give us everything we need in prayer without having to learn anything. Mes kaip charizmatai, tiesą sakant, dažnai einam į tokį pasyvę būseną, kur sakom, kad Dievas mum pasyviai turi įdėti viską, kad ir meilės jausmą, ir kad mes nieko nedarom dėl to. It's like the student in school, it says, Lord, give me the ability to have great grades without studying.
Čia panašiai kaip mokinys mokykloje sakytų, kad Dieve duok man daug žinių, sugebėjimą suprasti, bet kad man nereikėtų mokytis pačiam nieko daryti. It doesn't work that way. That's not the way God's created us. Tai nevyksta, ne tokiu būdu Dievas sukūrė mus. And it's similar with the other virtues, the gifts of the fruits of the Spirit. Ir tai vyksta ir su kitais šventosios dvasios vaisiais. Let's take perseverance or patience. Pavyzdžiui, galim kantrybę imti kaip pavyzdį. Maybe you're like me and you're a very impatient person. Galbūt jūs esat toks kaip aš, nekantrus žmogus. So you pray, God give me patience and do it now. Ir galit melstis, sakydami, Dieve, duok man kantrybės ir padaryk tai dabar iš karto. You know how God answers this prayer? Žinot, kaip Dievas atsakys į šitą maldą? We read about it in Romans. Tai skaitome laiške romiečiams. Go ahead and read it. Ir ne vien tuo, mes taip pat didžiuojame sielvartais, žinodami, kad sielvartas gimdo ištvermę. You pray for perseverance and patience, so he gives you personal suffering, so you can learn patience. Įsivaizduokit, mes prašom kantrybės, o gauname kentėjimą, per kurį mes ir išmokstam kantrybės, bet mes gaunam sielvartą. Gaunam išbandymą tam, kad įgytumėm tą dorybę, ištvermę. You see, if somebody wants to learn how to ski downhill ski, matot, jeigu kažkas nori išmokti slidinėti nuo kalno. You need an adequate environment where you can learn how to ski. Tam reikia atitinkamos aplinkos tam, kad išmoktum, kaip leistis nuo kalno. In Austria, it's a slope with snow on it. I need to be near a slope with snow on it to learn how to do downhill skiing. Tai Austrijoje tokios vietos yra nuokalnės, specialiai įrengtos nuokalnės ir tam reikia aukštos nuokalnės, kuri būtų padengta sniegu tam, kad tu galėtum imti ir leistis su slidėmis. I can practice all I want in my living room, but I'm not going to really learn how to ski unless I'm on a slope, unless I have the right environment and circumstances. Taigi, aš galiu savo kambarėlėje daug apie tai mąstyti, skaityti, bet tol, kol aš negavau tinkamos aplinkos. Tai the right circumstance, the place to practice, the snowy slope, if you want to learn patience, is suffering. Taigi, taip kaip snieguota nuokalnė tam, kad išmoktum čiuošti, taip ir tam, kad išmoktum kantrybės, sunkios sąlygos, kur tu turi būtent treniruotis ir išmokti, ir taip ateina kantrybė. What are the best circumstances to learn how to love people? Kokios yra geriausios sąlygos, kaip treniruotis meiliai žmonės? It's by being around people that are difficult to love. Taigi, tos aplinkybės tai yra buvimas šalia žmonių, kuriuos yra labai sunku mylėti. What's the best circumstances for learning faith in God and trusting Him? Kokios yra geriausios sąlygos pasitikėjimo Dievu ir tikėjimo? It's being in places where we have to trust God, otherwise we're afraid, like the Red Sea was for the people of God. Tai tokios sąlygos, kur mes turim pasitikėti juo, kaip pavyzdys, išrinktoji tauta, einanti link Raudonosios jūros. The Red Sea was not an attack of the evil one against the Israelites. Raudonoji jūra tai nebuvo piktojo puolimas prieš Izraelitus. It was God trying to make a lesson for his people, saying, look how great I am. Per Raudonoje jūrą Dievas savo tautai rodė, žiūrėkite, koks aš esu galingas. I'm going to bring you to a really difficult place and then I'm going to save you and destroy your enemies so you'll know that I am God. Taigi, aš įvesiu jūs į tikrai sunkias situacijas
ir sunaikinsiu jūsų priešus, kad jūs matytumėte, kad aš esu didis, aš esu jūsų Dievas. You see, so many times some of these adverse circumstances we find ourselves in aren't always an attack of the enemy. Sometimes it's God trying to teach us an important lesson. Tai labai dažnai ir yra tos sunkios, labai nepalankios situacijos. Tai nėra priešo puolimas, bet tai yra Dievo bandymas mus išmokyti labai svarbių pamokų. So I have a suggestion for you. Turiu jums pasiūlymą. The next time you find yourself in horrible circumstances. Kita kartą, kada aptiksit, kad esate labai blogose aplinkybėse. Or at least circumstances that appear to you to be horrible. Ar bent jau aplinkybės, kurios jums atrodo baisios. And you pray and nothing changes. Jūs meldžiatės ir niekas nesikeičia. Try this prayer. Išbandykit šitą maldą. Lord, what are you trying to teach me? Viešpatie, ko tu mane sieki išmokinti? You see, many times it's God who's behind some of these difficult circumstances. Matot, labai dažnai Dievas yra už šitų sudėtingų situacijų. Okay, let's give another illustration. It's let's give what we call a barrel illustration. These are two barrels. Pereikim prie kito pavyzdžio. Kartais gerai yra naudoti pavyzdžius. Tai yra dvi statinės. On the left side you'll see a barrel filled with rocks. Kairėj pusėj pamatysite statinę, kuri yra užpildyta akmenimis. And on the right side a barrel is filled with honey. O dešinėje pusėje statinė užpildyta medumi. Now I have a question. Turiu klausimą. For you scientists, for you physicists out there. Jums, kurie esate mokslininkai, fizikai. If I tip over the left barrel with the rocks in it, if I tip it over, what will come out? If I tip this barrel on the left side with rocks, if I tip it over, what will come out? Taigi, jeigu aš apverščiau šitą kairėją statinę pripildytą akmenimis, kas nutiks? Now think. Galvokit. It's really difficult. What will come out? Taigi, kas iš jos išriedės? Rocks! Akmenys. Every time! Kiekvieną kartą. Now if I take this barrel of honey, o jeigu paimsiu šitą medaus statinę and I tip it over, ir ją apversiu, what will come out? Kas iš jos išeis? Honey. Medus. What if I take an axe and destroy this barrel? What will come out? Jeigu aš paimsiu kirvį ir sunaikinsiu šitą statinę, kas iš jos išeis, ištekės? Honey. Medus. Now why am I telling you this? Kodėl tai pasakoju? Because sometimes God tips over our barrel to show us what's inside. Dėl to, kad Dievas kartais išverčia, paverčia mūsų statinę tam, kad parodytų, kas jos viduje. Sometimes it's the only way he can show us what's really inside. Kartais tai yra vienintelis būdas, kaip Dievas gali parodyti, kas yra viduje. So he allows someone to come by and tip over our barrel, and when rocks come out, we should say, uh-oh, that didn't belong in there. Ir kartais jisai leidžia tiesiog, kad kažkas ateitų su kirviu ir sugriautų arba įskeltų tą statinę. Ir tada mes matom, kas iš jos išrieda akmenys. Ir mes patys pamatom ir sakom, oho, tai aš negalvojau, kad jie yra viduje. But that's often not what we do. That's not, often we don't do that though. Nors dažnai taip nenutinka, taip mes nedarom. Someone gets on our nerves and we blow up, rocks come out. Kažkas mus suerzina ir mes sprokstame, išrieda akmenys. Instead of saying, oh no, what, how did that happen? I guess I have rocks inside.
Ir dažnai vietoj to, kad mes pastebėtumėm ir sakytumėm, oho, taip neturėjo būti, veikiausia, mano vidus yra pripildytas akmenų. We blame the person that tipped over our barrel for these rocks. We said, it's your fault that these rocks came out. You did this to me. Taigi vietoj to mes kaltiname tą žmogų, kuris atėjo ir tą mūsų statinę kažkaip tai pažeidėme. Sakom, kad tu esi kaltas dėl to, kad jie akmenys išriedėjo. No, that person simply, God used that person to tip over our barrel to show us what was inside. Ne, Dievas panaudojo šitą asmenį tam, kad jisai paverstų statinę ir kad mes patys pamatytumėm, kas, ko jinai yra prikrauta. Maybe they did it in an unkind way. Galbūt tas asmuo tai padarė nešvelniu būdu. Maybe it was their fault that the barrel got tipped over. Galbūt tai buvo jų kaltė, kad statinė buvo apversta. But it's our thing, the reason why there's rocks in there in the first place. God wants to show us these rocks so we get rid of these rocks and let him change us. Bet iš tikrųjų nesvarbu, kokias aplinkybės yra svarbu, kad Dievas norėjo parodyti, kas yra viduje. Ir jeigu tai yra akmenys, kad mes pamatę, stengtumėmės perkeisti situaciją, kad tų akmenų nebūtų. Okay, we're heading here fast. We're going to read something from John 8 now. Taigi, skubiai einame į priekį ir eilutė iš Jono 8 skyriaus. 31 eilutė, jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniais. Okay, holding to Jesus' teaching means doing what he asks us to do. Taigi laikytis Jėzaus mokymo yra daryti tai, ko jisai prašo iš mūsų. Now, let me tell you what I used to think, and maybe you think this as well. Leiskit pasidalinti, kaip aš anksčiau galvodavau, ir galbūt ne vienas iš jūsų taip galvoja taip pat. I used to think that the main thing I needed to do to be more like Jesus. Aš mąsčiau, kad pagrindinis dalykas, kurį reikia padaryti, norint būti tokiu kaip Jėzus, was through spending more time with him. Tai leisti su juo daugiau laiko. More prayer. Daugiau maldos. More worship. Daugiau šlovinimo. More Bible reading. Daugiau švento rašto. Going to mass more often. Dažniau eiti į šventas mišes. And you know what? This is important. Ir žinot, tai yra svarbu. But it's not enough. Bet to negana. You see, spending time in his presence is part of it. It's just like, let's say, I want to learn how to please my wife Esther. Leisti laiką jo artumoje yra labai svarbu. Ir pavyzdžiui, aš noriu, kad mano žmonai Esther būtų gerai. I want to show my wife Esther, I want to learn how to show her love. Aš noriu išmokti, kaip jai rodyti savo meilę. How do I do that? Kaip aš tai darau? Well, I spend more time with her. Leidžiu daugiau laiko su ja. But is that enough? Bet ar to užtenka? No, I need to find out what pleases her and practice doing it. Ne, aš turiu išsiaiškinti, kas jai iš tikrųjų malonu. Ir tuomet tai daryti. You see, we grow in our love for God by finding out what pleases God and doing it, not just sitting in his presence. Matot, yra taip, kad mes augame Dievo artume, atrasdami, kas jam yra malonu ir tai darydami, o ne tik tai leisdami laiką, sėdėdami šalia jo. Don't get me wrong. We should love to spend much time in his presence. This is all part of our relationship with God, just like it's part of my relationship with Esther, to spend time with her. Nesupraskite manęs klaidingai. Leisti laiką Dievo artume yra labai gerai, taip kaip ir leisti laiką su mano žmona, būti šalia jos yra labai gerai. But at the same time, we need to learn what pleases God. For example, obedience pleases him and other things. We need to learn what pleases God and start practicing it. That is how we grow in our love relationship with God. Bet esminis dalykas yra suprasti, kas yra malonu Dievui, kas jam patinka. Pavyzdžiui, toks dalykas kaip nuolankumas.
Nuolankumas patinka Dievui ir reikia tai praktikuoti. Ir per šitą praktikavimą mes auksime mokinystėje. Okay, now let's look at another aspect of discipleship. Žiūrėkime į dar vieną mokinystės aspektą. A disciple is someone who is teachable, and a teachable person is someone for whom truth is more important than pride. Taigi, mokinystė yra tas gebėjimas mokytis, mokytinumas, gebėjimas būti mokomu. Žmogus gebantis būti mokomu yra tas, kuriam tiesa yra svarbesnė už išdidumą. That means if I find out there's something in my life which doesn't line up to God's truth, I'm willing to change it even if it's embarrassing. Taigi tai reiškia, kad jeigu aš atrandu, kad kažkas mano gyvenime yra prieštaraujančio Dievo tiesai, aš turėčiau tai keisti. I think this is one reason why Jesus chose these 12 guys. Manau, kad tai yra viena iš priežasčių, dėl ko Jėzus pasirodo šitiem 12 vyrų. They were full of problems, weren't they? Jie tikrai turėjo daug problemų, ar netiesa? They were thick-headed, they were undisciplined. Jie buvo kieta kakčiai, jiem trūko disciplinos. They slept during the most important prayer meeting in history on the Mount of Olives. Believe this, this is crazy. Jie pramiegojo patį svarbiausią maldos susitikimą, tai pavadinkim, Alyvų kalne. But I believe one reason Jesus chose them is because they were teachable. Bet manau, vienas dalykas, dėl ko Jėzus juos pasirinko, tai, kad jie buvo mokytini. Not one time do we read that they rejected even the sternest corrections of Jesus. Tai vieną kartą mes skaitom, kad jie atmetė Jėzaus korekcijas mokymą. I mean, how would you react if your spiritual leaders told you, get behind me, Satan? Kaip jūs reaguotumėt, jeigu jūsų dvasinis vadovas pasakytų, kad dink šalin šėtone? But even that Peter swallowed and took to himself. This is incredible. It shows a high level of teachableness. Bet net ir šitą dalyką Petras kažkaip sugebėjo nuryti, priimti ir būti mokiniu. Tai rodo didelį pasirengimą mokytis. If a person is teachable, he's willing to learn from anything, even unpleasant circumstances or even from unpleasant people. Jeigu žmogus turi tą gebėjimą būti mokomu, tai jisai pasinaudos juo net ir pačiose nepalankiausiose aplinkybėse, arba būdamas šalia žmogaus, kuris jam asmeniškai yra net nemalonus. I think that's one reason he puts some of the most important lessons for us into some of the most unattractive packages. Ir gali būti, kad tos pačios svarbiausios mums pamokos yra sudėtos į tuos nepatraukliausius paketus. Doesn't take much humility to learn from the Pope. Žino, daug nuolankumo nereikia, kai, tarkim, nusprendi, kad mokysies iš popiežiaus. Or from the leader of your community. Arba iš savo lyderio bendruomenės. But from that person? Oh, no. Bet iš to žmogaus, nu jau tikrai nesimokysiu. God loves to use that person in your life to see if you really are teachable, how open you are to his lessons through unpleasant packages. Dievui labai patinka naudoti tą žmogų, patikrinti, kiek tu esi mokytinas, kiek tu esi pasiruošęs mokytis. We have a great example of this in Acts chapter 18. Turim puikų pavyzdį iš apaštalų darbų 18 skyriaus. Tuo tarpu vienas žydas vardu Apolas, kilęs iš Aleksandrijos, atvyko į Efezą. Tai buvo iškalbingas vyras, puikiai išmanantis raštus. Jis buvo pamokytas viešpaties kelio, kalbėjo su užsidegimu ir rūpestingai mokė apie Jėzų. Nors te pažinojo Jono krikštą, jis drąsiai ėmė skelbti sinagogoje. Išgirdę jį kalbant,
Priscilė ir Akvilas pasikvietė pas save ir nuodugniai išaiškino jam Dievo kelią. Now this was a famous speaker. He was famous in all the land. Tai yra garsus kalbėtojas, garsus krašte. When he came, thousands of people came to hear him. Kai jisai atvyko, tūkstančiai žmonių atėjo jo pasiklausyti. He got over 2 million clicks on YouTube. Jis gavo 2 milijonus paspaudimų YouTube. Well, maybe not, but you know, I'm just saying. He was a well-known guy. Gal ir ne, bet aš tik tai sakau kaip pavyzdį. Jis buvo tikrai žinomas žmogus. And this little Aquila and Priscilla, this married couple, were nobodies. Ir šitie du mažutėliai, Priscilla ir Aquilas, susituokiusi porai, jie buvo niekas. And I think it shows some of Apollos's greatness by the fact that he was willing to learn something new from this couple. Ir iš čia mes matom Apolo būtent mokinystės stiprumą, kad jisai norėjo mokytis iš šitų dviejų. He got corrected by them. Jisai gavo korekcinės pastabas iš jo, iš jų. Here's a very deep scripture you can write on your mirrors in your bathroom. Šitą eilutę galite užsirašyti savo vonių veidrodžiuose. Ir jinai skamba taip, iš patarlių knygos 12 skyriaus. Kas mielai priima pamokymą, tas mėgsta pažinimą. Bet kas niekina pamokymą, tas tamsuolis. That's pretty clear, isn't it? Gana aišku, tiesa. It says, not just tolerate correction or discipline, but learn to love correction and discipline. Ne tik toleruokite, pakęskite pataisimus ir disciplinavimą, bet pamilkite, pamėkite juos. And that includes correction of the Holy Spirit. Ir tai yra ir pataisimai iš Šventosios Dvasios. Sometimes we're so afraid of correction. Kartais mes taip bijom pataisimų. Let's say I'm out on the road here hitchhiking, you know, something, I don't know if you do it in Lithuania, but if you don't have money for a car and there's no Ubers around and no taxis, you do what we call hitchhiking. It's down on the road with your thumb and hopefully someone picks you up and takes you with them. Nežinau, ar Lietuvoj jūs užsiemat tranzavimu, bet jeigu neturi mašinos ir neturi kitų susisiekimo priemonių, tai bent pas mus yra normalu išeiti ant kelio, ištiesti ranką ir tranzuoti. And let's say I have this old car. It's 20 years old. Ir įsivaizduokim, kad aš turiu 20 metų senumo mašiną. Makes lots of sounds. Burzgia. Big cloud of smoke. Goes behind it. Išleidžia didžiulį debesį dūmų, kada įjungi. And it only manages 22 and a half kilometers an hour on the highway. Ir važiuojant greitkeliu, didžiausias greitis, kokį gali pasiekti, yra 22 km per valandą. And I see someone hitchhiking on the road. Ir aš matau, važiuodamas, kad kažkas tranzuoja. So I pick him up and take him with me. Taigi sustoju ir važiuojam kartu. And we try to have a conversation. Stengiamės užmegzti pokalbį. Which is very difficult because my car is very loud. Ir sunkiai sekasi dėl to, kad labai garsiai burzgia mašina. How are you doing? What? No, how are you? What? It's very difficult. Kaip sekasi? Ką? O kaip tau sekasi? Ką? Labai sunku susikalbėti. Finally, he makes something clear to me. He says, Bruce, I'm a mechanic. Ir įsivaizduokit, išgirstu kažką labai aiškaus, ką jisai sako. Bruce, aš mechanikas. And I perceive there's something wrong with your car. Ir aš matau, kad kažkas su tavo mašina blogai. But I will fix it for you if you stop at my place. Ja sutaisysiu, jeigu tu sustosi pas mane namuose. And I'll do it for free. Ir nemokamai.
ją sutaisysiu. My reaction? Mano reakcija? I'm totally offended. Aš visiškai įžeistas. I look at him and I say, I knew you didn't like my car. Aš pasižiūriu į jį ir sakau, aš taip ir žinojau, kad tau... I could tell when you got in, the look you gave me, I knew you didn't like my car. You rejected it. Tą sekundę, kai įsėdai į mano mašiną, aš taip ir žinojau, kad tau nepatinka mano mašina, tu ją atmetei. It might not be perfect, but it's my car. Jinai galbūt netobula, bet jinai yra mano mašina. So if you don't like it, get out. And I throw him out of the car and the door goes with him. Ir sakau, kad jeigu tau nepatinka, tai dink iš mano mašinos, aš jį išstumu iš mašinos kartu ir durelės iškrenta. And I go on 22 and a half kilometers an hour. Ir toliau važiuoju tuo keliu 22 km per valandą greičiu. Now, was this the right response? Ar čia yra tinkamas atsakas? No. The person pointed out some problems because they wanted to help. Tas žmogus išryškino tam tikras bėdas dėl to, kad norėjo padėti. And we got offended. O mes įsižeidėm. Sometimes we react that way when God shows something wrong in our lives. Kartais tokiu pat būdu reaguojam ir kai Dievas mums parodo kai kuriuos dalykus mūsų gyvenime. Bruce, I think there's something wrong with your car, with your life here. Bruce'ai, man atrodo, kad vat šitoj vietoj kai kas yra blogai su tavo gyvenimu. And I get upset. Ir aš nuliūstu. And leave and fall into self-pity. Išeinu ir paskęstu savigailoj. That's totally the wrong response. Tai visiškai, visiškai klaidingas reagavimas. We should learn to embrace God's correction and say, thank you, God, for this correction. Turėtumėm išmokti džiaugtis viešpaties korekcijom ir net dėkoti, sakyti viešpatie, ačiū tau, kad tu taisai mane. Okay, this brings us to the last point. Ir pagaliau atkeliaujame į paskutinę dalį. Some of you have heard of the name Cardinal Sunens from Belgium, from Malines, Belgium. Kai kas iš jūsų girdėjo apie tokį kardinolą Suensą iš Belgijos. He was considered to be one of the fathers of the renewal. Jis buvo laikomas vienu iš charizminio atsinaujinimo tėvų. He made a very deep statement that I'd like to mention to you. Jisai yra pasakęs vieną labai galingą mintį ir ją aš norėčiau jums pristatyti. He once said there's a big difference between normal Christians and average Christians. Jisai pasakė, kad yra skirtis tarp normalių krikščionių ir vidutinių krikščionių. He said the scriptures show us what normal Christians are like. Šventas raštas rodo, kas yra normalūs krikščionys. And he said, unfortunately, the average Christians in Europe are far from normal. Ir labai gaila, bet vidutiniai krikščionys Europoje yra labai labai toli nuo to, kas yra normalu. Why am I saying this? Kodėl aš jums šitą sakau? Because listen to this now. Paklausykite. A missionary disciple is a normal Christian. That's all. Tai misijinis mokinys yra normalus krikščionis. He's not an average Christian, but he's a normal, he or she is a normal Christian. Jis nėra vidutinis krikščionis, jis yra normalus krikščionis ir tai yra vienintelis būdas juo būti. Number of years ago I visited an African country. I won't mention the name. Prieš daug metų aš apsilankiau vienoje Afrikos valstybėje, kurios neminėsiu pavadinimo. And I was confronted with many cars that looked just like this. Ir tikrai mačiau labai daug automobilių, kurie atrodė vat lygiai taip pat kaip šitas. Old Mercedes that were maybe 30, 40 years old, rusted and really in a mess.
30-40 metų seni Mercedesai, kurie buvo surudėję ir tiesiog lūženos. Repaired the wrong way without the right parts. Be tam tikrų detalių. Yeah, without the right parts, but somehow they drove. I mean, very slowly and loud, but somehow they were able to use them. Bet kažkokiu būdu jie vis dar buvo naudotini, jie vis dar judėjo. And these were everywhere. You didn't see any new cars at all. Naujų mašinų visai negalėjai pamatyti, šitie Mercedesai jų buvo visur pilna. You see, for the people in this country, this was normal. These were normal Mercedeses, that's all they knew. Matot, to šalies žmonėm tai buvo normalios mašinos. Tai buvo normalūs Mercedesai. My wife comes from the part of Germany where Mercedeses are made. Mano žmona, jos gimtinė yra ta vieta Vokietijoje, kurioje Mercedesai buvo pradėti gaminti. I know what they're supposed to be like. Aš žinau, kaip Mercedesai atrodo. And I knew these broken down wrecks were not normal Mercedes. Ir aš žinau, kad šitos lūženos tai nėra tai, koks turi būti Mercedesas. But these people thought they were normal because that's all they could see was these kinds of cars. Bet žmonės ten gyvenantys, jie galvojo, kad tai yra normalu, nes vienintelė mašina, kokią galėjai matyti, buvo tokia. And that might be one reason why some of our friends don't want anything to do with Christianity, because they've seen these kinds of Christians like these cars. Ir viena iš priežasčių, dėl ko mūsų draugai gali norėti arba nenorėti turėti nieko bendro su krikščionybe, yra tai, kad visa, ką jie yra matę savo gyvenime, tai yra žmonės, krikščionys, kaip tokie Mercedesai. They look at average Christians and they say, I don't want anything to do with that. Jie žiūri į tuos vidutinius krikščionis ir sako, kad aš nenoriu nieko bendro su tokiu žmogum turėti. Jesus' solution to this Jėzaus siūloma is presenting groups of normal Christians to the world. Jėzaus siūloma išeitis yra pristatyti normalius krikščionis pasaulyje. Christians who have oriented their lives on the biblical picture of discipleship. Mokinius, kurie orientuoja, kreipia savo gyvenimą į tą aprašą, kurį randame Biblijoje, kokie turėtų būti mokiniai. Their lives might be still full of problems. Jų gyvenimuose gali būti pilna bėdų. Just like with the 12. Taip kaip ir su 12 apaštalų. But their lives will still point to Jesus. Bet jų gyvenimai vis tiek nurodys galiausia į Jėzų. Europe doesn't need to just hear the gospel. They need to see examples of the gospel. Žmonės gyvenantys Europoje turi ne tik išgirsti Evangeliją, bet ir pamatyti pavyzdžius gyvenimais, kas so, yra Evangelija. So we'll close with this scripture here. Taigi, savo kalbą pabaigsiu šita ištrauka. St. Paul writing to the Thessalonians. Šventas Paulius rašo laišką Tesalonikiečiams, penktas skyrius, nes mūsų Evangelija netėjo pas jūs vien tik žodžiais, bet su jėga ir šventaja dvase, bei su tvirtu įsitikinimu. Juk žinote, kaip pas jūs elgėmės jūsų pačių labai. Todėl jūs ne tik pasidarėte mūsų ir viešpatės sekėjai, priėmė žodį, didžiajame suspaudime, su šventosios dvasios džiaugsmu, bet ir tapote pavyzdžiui visiems Makedonijos bei Achajos tikintiesiems. Amen.